Labas maisto mylėtojai, šiandien ruošiu raugą naminiai duonai kepti. Mano duonos receptas nėra sudėtingas ir kas svarbiausia, jog duona yra be mielių ir cukraus. Tai reiškia, kad įsikepsime skanį ir sveiką duoną orkaitėje. Raugui pasigaminti pakaks vos dviejų produktų, 75 g viso grūdo ruginių miltų ir 125 ml kambario temperatūros vandens. Pilame visus miltus ir vandenį į stiklinį indą ir gerai viską išmaišome. Uždengiame maistinę plėvelę ir pradedame keletą skylučių, kad cirkuliuotų oras. Raugas turi rūgti 3 paras ir stovėti šiltai, rekomenduojama 25 laipsnių temperatūroje. Stovinti raugą kiekvieną dieną lengvai pamaišome. Kai raugas rūgs, jis suskystės, atsiras burbuliukų ir jausis švelnus rūgštelės kvapas. Praėjus parai, raugas truputį pakyla ir suskystėja. Galiu parodyti, kaip jis atrodo prieš pamaišant. Truputį pamaišę raugą paliekame jį toliau rūgti. Praėjo 3 paros ir raugas yra paruoštas, todėl dabar galima sumaišyti duonos tešlą. Tešlą sumaišyti reikės 0,5 litro kambario temperatūros vandens, 200 g sijotų ruginių miltų, 150 g viso grūdo ruginių miltų, 50 g avižinių dribsnių, šaukštelis druskos, vienas valgomas šaukštas kmynų ir duonos raugų, kurį jau turime pasiruošę. Kepant naminę duonelę, mėgstu ją pagardinti įvairiomis sėklomis. Šį kartą dar papildomai dėsiu po 50 g moliūgų, saulėgražų ir selenų sėklų. Pirmiausiai supilme visus birius produktus į indą ir išmaišome, kad visi to lygiai pasiskirstytų. Dabar pilame vandenį ir viską sumaišome iki vientisos masės. Paskutinį supilame pasiruoštą raugą ir dar kartą gerai viską išmaišome. Svarbu raugą nesupilti kartu su vandeniu, nes vanduo gali užgesinti raugą ir jis nesuveiks. Na štai ir viskas, duonos tešla jau paruošta, indą uždengiame rankšluosčiu ir tešlą brandiname apie 12 valandų kambario temperatūroje. Tešla turi gražiai pakilti. Praėjus 12 valandų turime pilnai paruoštą tešlą duonai kepti. Duoną kepsiu nedideliame stikliniame inde. Įtiesiu sviestinį popierių, supilsiu visą tešlą ir dėsiu duonelę kepti į neįkaitintą orkaitę. Duonelę kepsiu 2 valandas 180 laipsnių temperatūroje. Orkaitėje turi kepti tiek viršus, tiek apačia. Duonelę tik ištraukiu iš orkaitės, kol kas yra labai karšta, todėl reikia palauti, kol jinai pilnai atvės. Man asmeniškai skaniausia praėjus porai dienų, tuomet duonelė būna pilnai išdžiūvusi ir sustangrėjusi. Apačioje spauskite užrašą prenumeruoti, jums tai nieko nekainuos.
surinkus 1000 prenumeratorių, kanale galėsi sukurti bendruomenės skiltį, kurioje pasidalinsi daugiau nuotraukų ir recepto aprašymų. Ačiū visiems ir iki pasimatymų kitą savaitę!